Sveiki gyvi investuotojai, sveiki sugrįžę į kasmėnesinę ataskaitą. Šį kartą apžvelgsiu trumpai mūsų portfelį ir pokyčius jame už birželio mėnesį. Taip pat papasakosiu, kaip mūsų didžiausia investicija Alphabet skolinasi papildomai 80 milijardų kapitalo rinkose ir papasakosiu savo nuomonę apie tai ir taip pat apie vieną įvykį, kad Rocket Lab, mūsų mažoji investicija, įsigijo kitą bendrovę, Iridium Communications. Tai pirmą kartą toks įvykis įvyko mano investavimo istorijoje, kad viena įmonė nuperka kitą mano įmonę ir abidvi jos yra mano investicijose. Tai papasakosiu trumpai taip pat, ką aš manau apie šitą sandorį. Taigi, birželio mėnesio galui mano portfelio vertė yra 428 tūkstančiai eurų. Tai turim šiokį tokį susitraukimą, lyginant su prieš tai buvusiu mėnesiu. Ir turim šiokius tokius pokyčius portfeliai, tokius, kad atsirado papildoma grynųjų pinigų pozicija. Grynųjų pinigų pozicija atsirado pardavus kelias kitas pozicijas. Pardaviau General Dynamics ir Nokia poziciją. Šiek tiek papasakosiu plačiau apie tai vėliau. Ir čia matote lokacijas pagal sektorius. Tai technologijos, kosmoso gynybos pramonė, fintech, kripto ir, kaip ir minėjau, grynų pinigų pozicija šiek tiek padidėjo. Kaip kalendorinis mėnuo, kaip ir gegužė, taip ir birželis, mes papildomai nelokavom nei vieno euro. Tai kaip ir minėjau anksčiau, dabar esu užsiėmęs tokią laukimo poziciją, stebėjimo. Tikrai kažko tai per daug agresyviai nei pirksiu, nei parduosiu. Šiek tiek tikslas yra didinti po truputį grynų pinigų rezervą, bet tas po truputį, tai nebus, kad ten 10 ar 20% portfelio išsiparduosiu, tai mes kalbam apie keletą procentų padidinimą tiesiog. Kaip ir minėjau, susitraukimas per birželio mėnesį portfelį yra -4% ir tai atspindi eurinę išraišką -18 tūkstančių, tai yra sumažėjimas portfelio vertės per birželio mėnesį. Čia matote 4 didžiausius laimėtojus per birželio mėnesį. Rolls-Royce kilo 8%, Airbusas kilo 8%, Kyivstar kilo 13% ir didžiausia procentinė išraiška, tiek eurinė išraiška, kilo Europos litografinių mašinų gamintojos akcijų kaina. ASML 24% per birželio mėnesį. 4 didžiausi pralaimėtojai per birželio mėnesį yra 2 kosmoso bendrovės, tai SES ir Rocket Lab, tada Bitmain Immersion -30% per birželio mėnesį su kriptovaliutomis, konkrečiai su Ethereum susijusi bendrovė ir Intuit -44% per birželį. Software kompanija toliau krenta žemyn. Kaip ir minėjau, birželio mėnesį išėmiau 2 pozicijas. Viena yra General Dynamics, apie ją neišsiplėsiu. Tiesiog, jeigu randu didesnę galimybę, labiau man patinkančią bendrovę, nematau problemos išimti tai, kas man patinka mažiau ir tai, kur matau mažesnę galimybę augimui. O su Nokia tai situacija yra šiek tiek kitokia. Aš tikrai drįstu pripažinti, kad Nokia tiesiog iškrito iš mano kompetencijų rato. Mes uždirbom 200%, tai reiškia trigubai padidinom savo kapitalą, ką investavom į Nokia. Tiesiog aš nelabai sugebu pateisinti tas vertės, iki kiek išaugo Nokia per metus laiko. Tai pagrindė susiję yra su dirbtiniu intelektu, su data centrų statybom. Tai kadangi aš nemoku paaiškinti ir visai netaip gerai suprantu Nokijos verslo modelį, konkrečiai su data centrų statybom, nors tai ir net nėra didžiausia įmonės šaka, tačiau, tos vertės, sakau, nesugebėjau pateisinti jų, nusprendžiau išeiti iš tos pozicijos ir taip pat todėl, kad
Turim nemažą lokaciją į technologijų kompanijas, ypač kas susijęs su data centrų statyba, Amazon, ASML, Google. Tai turėti dar vieną poziciją dirbančią šitam sektoriui, man atrodo, šiek tiek yra didesnė rizika šiai dienai, taigi nusprendžiau išimti. Mano kompetencijų ratas, kaip ir minėdavau anksčiau, tai ką aš domiuosi, kokiam kompanijam fundamentaliai, tai yra arba technologijų kompanijos, arba tai yra fintech kompanijos, arba blockchain ir taip pat kosmoso, gynybos, aerospace kompanijos, tokios kaip Airbus ir Rolls-Royce, kur nebūtina mokėti paaiškinti ten, kaip yra pagaminamas lėktuvas ar kaip yra pagaminami varikliai lėktuvams ir taip toliau ir suprasti visą šitą technologiją. Svarbiau yra suprasti finansiškai juodą ant balto kompaniją ir taip pat suprasti konkurencinius pranašumus, ką yra tikrai nesudėtinga įvardinti. Variklių gaminimas, lėktuvų gaminimas, tai yra šaka, kur yra nežmoniškai aukšti įėjimo į rinką barjerai ir šios kompanijos turi didelį konkurencinį pranašumą. Ir mano minėtas įvykis, tai Alphabet išleido papildomų akcijų už $80 milijardų ir tai sukėlė nemažai tokių antakių pakelimų, investavimo pasaulyje ir įpylė papildomą žibalo, kas liečia dėl dirbtinio intelekto sprogimo galimybę artimiausių metų. Ir iš tikrųjų daugeliui nepatiko šitas Alphabet žingsnis ir į kurį aš žiūriu visiškai priešingai. Ir man tai yra labai protingas, protingiausia pasaulyje turbūt žmonės išnaudoja kapitalo rinką, tada, kada Alphabet akcijos kaina yra pati aukščiausia, netoli $400 akcijos kaino vienos akcijos, įmonė išleidžia papildomų akcijų ir tai pasiskolina $80 milijardų tada, kada akcijos vertė yra pati didžiausia. Kada akcijos vertė nebuvo pati didžiausia, jie naudojo kitas skolinimosi įrankius, tokius kaip obligacijas ir jie išleido obligacijas ir ten pasiskolino papildomai keliasdešimt milijardų. Ir jie visą tai padarė prieš visus tos didžiosius IPO, tokius kaip prieš SpaceX IPO, prieš Anthropic IPO, kada tie pinigai galimai nuplauks į tas naujas karštas kompanijas, kur neseniai kotiravosi. Tai mano supratimu Google daro labai protingus žingsnius, tada, kada jie yra labiausiai pamatuoti, labiausiai reikalingi. Ir yra du signalai, kurie patvirtina šitą mano teoriją. Pirmas signalas yra tas, kad iš 80 naujų užduotų akcijų už $10 milijardų papildomai investavo Berkshire Hathaway, Warreno Buffetto kompanija. Tai Berkshire Hathaway yra labai konservatyvi kompanija, konglomeratas. Tai rodo, kad jie patiki tos pinigus Google ir pasitiki tai, kaip jie tą investiciją monetizuos. Ir tiek Google, tiek Amazon, jie skaidriai rodo tiek skaičiais ir savo ketvirčio ataskaitose, kad jie yra tikri, jie nespėlioja, jie nežino, kad galbūt mums pavyks tas investicijas atidirbti, galbūt ne. Jie tiksliai žino, kad jiem pavyks, jie turi klientus, jie turi klientų poreikį visiems šitiem statybom, ką jie daro. Tai dėl to žiūriu pozityviai į šitą Alphabet žingsnį. Ir kaip minėjau, Rocket Lab, mūsų viena iš investicijų, įsigijo kitą mūsų investiciją, Iridium Communications. Ir šitas sandoris, jis nėra labai milžiniškas ir didelis tuo plačiuoju mastu, jeigu ten mes kalbam apie SpaceX 2 trilijonų rinkos kapitalizaciją, bet tai yra labai svarbus įvykis mums, kaip mažiem investuotojams ir apskritai besidomintiems kosmoso pramonė. Rocket Labas yra apie 80 milijardų rinkos kapitalizacijos bendrovė. Ar jinai tiek verta ar ne, čia yra kitas klausimas, bet šiai dienai tokia yra rinkos kapitalizacija.
Jis įgyjo Iridium Communications. Iridium Communications yra satelitinio palidovinio ryšio tiekėja ir pagrindė tai veikia prenumeratos principų ir pagrindiniai klientai tai yra karo gynybos bendrovės, bet taip pat ir civilinės kompanijos. Ir skirtumas yra tas, kad Rocket Lab yra nepelninga ir pinigus deginanti bendrovė. Iridium Communications yra, praktiškai pinigų mašina, pelningumo maržos yra nežmoniškos ir laisvų pinigų srautai yra didžiuliai. Tai Rocket Lab'ui tai iš tikrųjų pridės labai daug. Visų pirma, tai pridės vertikalią integraciją, apie ką aš kalbu, ir apie kitas savo investicijas. Rocket Lab leidžia satelitus ir kitą kosmoso techniką į orbitą su raketų paleidimu. Rocket Lab gamina satelitus ir kitą kosmoso techniką ir dabar Rocket Lab dar ir taps satelitinio ryšio operatorė, kas yra labai svarbu. Su satelitiniu ryšiu yra toks dalykas, kad yra labai dideli iš tikrųjų ir įėjimo į rinką barjerai ir tai yra ne tiek svarbu per kapitalo išlaidas, kiek per laiką, kiek ilgai užtrunka paleisti dešimtis ar šimtus palydovų į kosmosą ir taip pat, yra tam tikri susitarimai, įstatymai, kiek kiekvienoje orbitoje gali būti palydovų. Tai kas pirmas užima šitos orbitas ir tam tikras trajektorijas, jie turi teisę operuoti šitoje orbitoje 10, 15, 20 metų į priekį. Tai dėl to mes ir esam šitoj srityje, satelitinio ryšio tiekėjų srityje, todėl mes domimės, nes šiuo metu tai tapo labai karšta diskusija įsigijimams ir didžiosios kompanijos, tokios kaip Amazon, tokios kaip SpaceX, vietoj to, kad jos vystytų savo satelitus aplinkui orbitą, jie tiesiog įsigyja kitas kompanijas. Tai Iridium tam tikrą prasme tapo auka kitos didesnės kompanijos, mūsų investicijos Rocket Lab. Amazon taip pat yra mūsų investicija, viena didžiausių mūsų investicijų ir taip pat šitą sandorį mes žiūrim labai teigiamai. Ir skirtumas yra tas, kad Amazon su savo produktu Amazon Leo, jie tiesiogiai konkuruos su SpaceX Starlinku. Kas yra SpaceX Starlinkas? Vienintelis pelną generuojantis ir geras verslas iš tikrųjų po to SpaceX skėčių. Tai šitos dvi kompanijos konkuruos tarpusavyje. Iridium ir Rocket Lab tai yra kiek kitokio ryšio, kiek kitokio interneto tiekimas ir tai iš tikrųjų yra pliusas, kad mano mažoji investicija Rocket Lab, jie tiesiogiai nekonkuruos su SpaceX ir Amazon, su didžiaisiais žaidėjais. Ir kalbant dar šiek tiek apie finansinius skaičius, tai Iridium Communications pajamos 25 metais buvo netoli $900 milijonų ir kaip ir kalbėjau apie pinigų spausdinimą, tai vien operacinė EBITDA buvo netoli 500 milijonų 25 metais. Kaip ir minėjau, subscriber tipo verslas, 2,5 milijonų įmonių, tiek karinių, tiek civilinių prenumeruoja Iridium Communications ryšį, 66 palydovai orbitose. Ir užbaigiant tiesiog su mėnesinė ataskaita, iš tikrųjų situacija yra tokia, kad už Iridium Communications akcijas, kas šiai dienai vertė yra 9,000 eurų, tas sandoris įsigalios tik tais kitais metais ir susitarimas yra toks, kad už pusę jų mes tiesiogiai gausim grynus pinigus ir už pusę jų mes turėtumėm gauti Rocket Lab akcijų. Problema yra tame, kad aš po metų nelabai žinau, kokia bus Rocket Lab akcijos kaina ir kiek aš tų akcijų galėsiu gauti. Todėl dabar sprendimas bus mano rankose.
Iridium Communications, na, kaip matot, rinka mėgsta padauginti ir jinai elgėsi taip, kaip elgėsi. Sandoris iš tikrųjų apibrėžia, kad Iridium akcijos kaina yra užfiksuota už $54, už tiek jinai bus įsigyta. Rocket Labo šiai dienai, kaip matot, $56 už akcijos kainą. Tai, na, logiškiau šiaip man atrodo dabar, kad man būtų vertingiau parduoti pilnai šitą Iridium akcijas pilnai ir tada aš galėsiu pats spręsti laisvai, ką aš galiu daryti. Jeigu Rocket Lab akcijos kaina pasirodys pigesnė ir labiau nuvertinta, negu jinai yra dabar, aš galėsiu nusipirkti dalį akcijų ar galėsiu dalį sumos investuoti kažkur kitur ir kol kas investuoti kažkur kitur, man atrodo geresnė idėja. Todėl, kad, na, rinkoje yra ir daugiau tokių į vertę orientuotų ir pinigus uždirbančių satelitų operatorių, tokių kaip SES. Ir pastaruoju metu mes kiek intensyviau užsipirkinėjom SES. Dalykas yra tas, kad tas sandoris su Iridium Communications, jisai padaro tam tikrą precedentą, kiek iš tikrųjų gali būti verta satelitų operavimo kompanija. Tai kaip pavyzdys, už 16 operacinių EBITDų buvo nusipirkta Iridium Communications. Šiai dienai SES, Europos satelitinio ryšio tiekėja, yra verta, na, maždaug minimum 2 mažiau tiek. Tai aš manau galimybę, kad SES, nepaisant to, ar kažkas ją norės įsigyti, ko gero ne, nes ten yra šiek tiek apribojimų su Europos Sąjunga, 30% SES kompanijos priklauso Liuksemburgo valstybei. Na, tai tas biurokratiniai tie tokie skirtumai, nemanau, kad pasieks tą Iridium Communications kompanijos vertę, bet tai tikrai galėtų būti verta kompanija 2 daugiau, negu jinai verta dabar mano akimis. Tai tiek šiai dienai mano pamastymų ir susitiksim sekantį kartą ir iki.